Sveiki, šiandien antradienis, dabar 11:10, 10:45 išleidau patinukus. Turiu laisvą dieną. Vėjuota plus 3. Gruodžio 11 berods diena. Ar 12 dabar susipainiau. Apsiniaukia, nors tiek gerai, kad nelyja. Paukščiai nelesinti, balandinė išvalyta. Įjungiau šiandieną elektroninį laikrodį Bricon, kad pasikrautų šiek tiek, kaip patarė specialistai, kad reikia kartas nuo karto įjungti, kad neišsektų vidinė baterija. Ir tuo pačiu noriu pasižiūrėti, kurie yra su žiedais, kad jie atsižymėtų, kaip čia viskas veikia. Taip. Vienuolika dvidešimt dabar. Nu va. Virš pusę valandos paskraidė. Nežinau, ar girdisi, kaip supipsi laikrodis. Einam. Kaip matom, ne visi turi elektroninius žiedus, turi pernykščiai. Ir šių metų pirmo lizdo, kuriuos treniravau, buvo uždėjęs, kaip ir nenuėmiau.
Va dabar noriu pasižiūrėti, kaip čia viskas veikia, kiek čia atsižymės. Taip, kaip čia sufokusuoti. Nežinau, ar matosi. Rodo 12:21, bet iš tikrųjų tai čia vasaros laikas. Dar. Mane 11:23. 12:21 užsifiksavo, taip. Taip, valanda čia. Į priekį vasaros laikas. Taip, laikrodis rodo, kad 17 jau viduje vienas buvo įlindęs, tai 18 su žiedais viduje turėtų būti. Dalis dar skraido, jau 45 minutės praėjo, kaip išleidau. Taip, pernykštis patinukas. Mėlynu žiedu. Šešimetis pirmo lizdo burkuoja, raudonų žiedų matosi. Dar vienas šių metų. Keturi raudonai žiedais, vienas alyvinis, pirmo lizdo paukščiai. Gerai, tai tiek to žaidimo su patinukais. Pabandysiu jam duoti palesti ir gal pavyks išleis patiles dar. Tegul šitie nusileidžia. Kol kas, iki.